Kriminalinės istorijos mums leidžia pažvelgti į tamsą, kuris glūdi mumyse ir mūsų visuomenėje. Taip, kriminalinių istorijų populiarumą aiškina Tana French, visame pasaulyje tikrai labai mėgstama detektyvinių trilerių autorė iš Airijos. Ir galbūt išties kriminaliniai pasakojimai ne vien pramoga, bet ir savotiška terapijos forma. Į tai šiandien ir pasigilinsime, aptarinėdamos tarptautiniu Emmy apdovanojimu įvertintą vokiečių detektyvinį trilerį Numylėtinė. Detektyvinis trileris Numylėtinė 2024 tarptautinį Emmy apdovanojimą gavo kaip geriausias kelių dalių televizijos filmas sukurtas ne Jungtinėse Amerikos valstijose. Filmas pasakoja apie jauną moterį, kurią policija randa naktį partrenktą automobilio ir labai sunkiai sužalota. Su ja maža mergaitė, ant kurios kūno neįbrėžimo. Mergaitė sužalota moterį vadina mama. Greitai padaroma prielaida, kad sužalotoji gali būti prieš 13 metų be žinios dingusi mergina Lena. Atlikus DNR tyrimus paaiškėja, kad sužalota moteris visgi ne Lena, bet su ja rasta mergaitė Lenos dukra. Prasideda painus tyrimas, kuris Lenos tėvams ir jos dingimą tyrusiam detektyvui atgaivina daug neapdorotų traumų. Detektyvinis trileris Numylėtinė Netflix platformoje pasirodė 2023 metų pabaigoje ir beveik iškart tapo žiūrimiausiu ne anglų kalba sukurtu Netflix serialu. Serialas sukurtas pagal pasauliniu bestselleriu tapusį to paties pavadinimo vokiečių rašytojos Romy Hausman romaną, kuris beje yra šios autorės literatūrinis debiutas. Tad kas geriau man galėtų padėti panagrinėti, kodėl serialas Numylėtinė nusipelnė tarptautinio Emmy apdovanojimo, jei ne lietuvių rašytoja, kurios literatūrinis debiutas tapo bestselleriu Lietuvoje. Detektyvinio trilerio Kritusių mazgas autorė Daina Kleponė. Labas, Daina. Sveika, Aiste. Tai dabar papasakosiu trumpą priešistorę šito mūsų pokalbio, ar ne? Kai aš ruošiausi tave kviesti į pokalbį, labai sukau galvą, kaip čia tau pristatyti šitą serialą, kad galėčiau tave sudominti. Ir galiausiai pasirodė, kad tuščiai gaišau laiką, nes pasirodo, jokio pristatymo tau nereikėjo. Tik paminėjau pavadinimą, Numylėtinė, tu iškart pasakei, mačiau, čia mano praeitų metų mėgstamiausias. Kuo jis tave patraukė? Ir išties, Aiste, pataikė į 10-tuką, nes šitą serialą žiūrėjau net 2 kartus. Pirmą kartą žiūrėjau žiūrėtojo akimis, antrą kartą žiūrėjau mokinio akimis, kad išmokti tam tikrų dalykų, kurie mano galva šiame seriale buvo padaryti labai gerai. Ir kitas dar dalykas, kodėl šis serialas man labai surezonavo, nes tuo metu, kai žiūrėjau serialą, rašiau savo antrą detektyvinį kriminalinį trilerį, kuris beje yra psichologinis trileris. Ir tai būtent šito serialo žanras taip pat yra psichologinis trileris. Nes trileriai gali būti tiesiog greito veiksmo, įtampos, šaudo, gaudo, nušauna, nužudo, ištyria ir viskas, ir taškas, ir tu gauni tą adrenalino tokį pliūpsnį ir gali eiti ramiai miegoti. Kaip mano vyras sako, jinai sako, tai negali, bent 2 turi nužudyti prieš eidama miegoti. Negali eiti miegoti kažko tai nenužudžius. Tačiau yra ir kitokie kūriniai, kur tu gali ir negauti to greito veiksmo, bet adrenaliną tu gauni per tą įtampos kėlimą ir dar plus yra tokio gilumo. Yra gilesnės temos, kurios tave skatina pamastyti apie kitus dalykus. Tai kas man labai patiko šiame trileryje, kad man patiko 2 temos, kaip manau, kurios yra pagrindinės. Tai pirmoji turbūt ta trauma. Nes šitam kūriny trauma yra ne tik aukos, kur paminėjai Lenos ar ne vardas, aukos trauma. Traumą turi visi šitam kūriny. Ir aukos tėvai turi traumą, ir net pats nusikaltelis, pats pagrobėjas turi traumą. Ir vaikai pagrobėjo turi traumą. Ir visi yra, ir net detektyvas turi traumą. Ir kaip yra sunku tiem herojam iš tos traumos išeiti. Ir tai, mano galva, nėra tipinis sprendimas seriale, nes čia nėra tokios tipinės arkos, kaip ten amerikietiškose filmuose, kur viskas aišku, herojus kelionė, ten jo ir paskui viskas baigėsi gerai. Aš beveik nežiūriu amerikietiškų filmų, nes viskas yra aišku. O čia
mes matom, kad taip neišsisprendžia lengvai ir kad tos traumos pėdsakai lieka. Tai būtent mane labai sužavėjo tas gilus psichologinis veikėjų atskleidimas per jų charakterius, per jų, ir netgi jie nekalba labai daug, bet tai parodoma vaizdais, tai parodoma artimų planų veidų, man labai vizualumas patiko, labai patiko ta kuriama aplinka tokia klaustrofobiška. Aišku, naratyvas yra nelynis. Antras dalykas, kur man labai patinka, nes ir kritusių mazge aš naudoju nelyninį naratyvą. Nes pasaulis yra iš tikrųjų sudėtingas, niekas nevyksta ten vienas po kito, ar ne? Ir dabar ir naujam romane irgi nelyninį naratyvą. Man patinka, kai galų gale žiūrovas arba skaitytojas turi pats susidėlioti tą pūzlį skaitydamas. Ir iki paskutinės minutės, jisai gali nežinoti, kaip čia viskas baigsis. Šitame seriale irgi tas yra elementas, tas nelyninis naratyvas duoda tokią įtampą, nežinojimą, paslaptį, kuri atsiskleidžia tik tai pačioje paskutinėje serijoje. Kartais mes lyg tai matom, kad pasakojama yra iš aukos perspektyvos, kartais mes matom iš to trečio asmens, galbūt iš to pagrobėjo perspektyvos, kartais išdegti, o kartais iš tos mergaitės Hanos, kuri iš ties yra vaikas užaugęs, uždarytas konteineryje, tuose namuose, gimęs konteineryje, užaugęs ir jo psichika yra absoliučiai traumuota. Ir kartais mes matom iš jos perspektyvos. Ir tai yra taip kraupu, nes visa, kaip yra tas sukuriama, kad tu tiesiog gali įsijausti, ką jaučia ta mergaitė būdama ten, arba tauka, arba tie ritualai naudojami, tie simboliai naudojami kaip tas žaislas mergaitės brolio, kuris jį turi, stiklinį rutulį, kuriame yra namelis ir krenta sniegas. Koks čia simbolis? Tai yra saugus namai, bet čia tie saugus namai yra iliuzija, kuri nusikaltėlis nešiojasi savo galvoje. Iš tikrųjų, tai čia tiek daug yra šitam seriale visko, bet turbūt jeigu susumuoti, tai aš pasakyčiau, kad man labiausia patiko būtent nelyninis naratyvas, labai stiprus psichologiniai portretai veikėjų, tie naudojami simboliai, vizualumas, pats filmavimo, tarkim, veidai stambių planų. Aišku, aktoriai nerealiai geri. Jau vien dėl aktorių ir aktorių vaidyba irgi labai stipri. Bet grįžkim gal tada apskritai, tu esi labai iš tikro užimta moteris, daug visko veiki ir tu gali, aišku, daug ką rašyti, kad tau įdomios visokios visuomeninės, aktualios visuomeniai temos, tai čia kaip ir aišku, bet kodėl būtent pasirinkai tą žanrą, trilerio žanrą, ne? Nes tu galėjai bet kokį žanrą pasirinkti ir nagrinėti jame tas temas, bet tu renkiesi ir kurti ir kaip ir suprantu žiūrėti trilerio žanrą. Čia galima gal kažkaip surišti su ta pradžioj mano pasakyta citata, kad mes norim visgi to šanso, mums reikia tos galimybės panagrinėti tamsą savyje ir mūsų visuomenėje. Kuo tave šitas žanras traukia, kuris yra šiaip jau nelaikomas elitiniu, tarkim, žanru, ne? Tai tokia elitiniai moteriai kaip tu, tai nežinau, ar čia dera. Okay. Ačiū Aiste už priskirimą kategorijai. Aš nustebus, kad nelaikomas trileris, nelaikomas elitiniu žanru. Ir sutinku su tavim, tu pradžioj pasakai, kad tai yra terapija. Ir pilnai sutinku su tuo, nes manau, kad tai galėtų būti laikoma terapija. Nes kodėl mus traukia trileriai? Kodėl mane asmeniškai traukia trileriai? Todėl, kad trileryje galima suderinti du labai stiprius dalykus. Vienas dalykas tai yra emocinis įsitraukimas, nes tai stimuliuoja mūsų emocijas ir iš tikrųjų tas įtampos palaikymas, baimės ar ne, kažkokiu tai tokių neįprastų situacijų, pavojingų situacijų išgyvenimas, tai veikia mūsų tiesiogiai, mes turim tokią migdolinę liauką, kuri yra iš labai labai senų laikų ir kuri atsakinga už mūsų emocijas ir dar mes turim tas reptilian brain, ar ne, kur irgi arba bėk, arba suėsk ir tikrai stimuliuoja mūsų smegenų veiklą, stimuliuoja mūsų emocijas,
Kodėl vaikai mėgsta žaisti kompiuterinius žaidimus, kur ten šaudosi ir gaudosi. Ir tai jiem yra reikalinga. Jau dabar mokslininkai pripažino, kad tai yra jiem reikalinga. Net ir ne dėl to, kad mes čia tipo ruošiamės gyvenimui, nes mes gyvenam tikrai saugioj aplinkoje. Tačiau mūsų smegenys dar jos yra archaiškos, dar jos prisimena tuos nesaugius laikus ir dėl to mums reikia adrenalino ir dėl to mums reikia tokių situacijų, kur tą baimę mes galėtumėm išgyventi kontroliuojamoje aplinkoje. Ir tai duoda trileriai. Kodėl mes vis tik tai skaitom baises istorijas, kodėl vaikai pasakoja baises istorijas apie juodą ranką ten iš sienos arba grabą ten ant ratukų ir mes mėgaujamės tomis baisiomis istorijomis. Antras dalykas, tai pirma emocinė stimulacija. Antras, kuo man patrauklus yra trileris, kad tai yra kaip intelektinis žaidimas, tai yra mįslė. Yra mįslė, yra puzlis ir tu visą laiką su autoriumi, skaitydamas kūrinį arba žiūrėdamas serialą, tu kaip ir rungtyniauji su autoriumi, kad nori atspėti, o kas dabar bus, ar ne? Pagrindinis toks klausimas. Ir iš tikrųjų labai daug yra trilerių, kurie nuvilia, nes tu iš karto žinai, kad bus taip ir taip. Ir aš tokių net nežiūriu iki galo. Ir tas intelektinis, man pavyzdžiui buvo labai iššūkis rašant Kritusių mazgą, o kaip paslėpti nuo pačios savęs, kas bus. Nes tu turi kažkaip susidvejinti tada, tu negali žinoti, kas bus, nes tu negalėsi tai parašyti, kad skaitytojas nesuprastų. Tai aš tada pasirinkau tokį būdą, daugiau kurti portretus veikėjų ir tada tie veikėjai pradeda gyventi ir jie pradeda elgtis taip, kaip jie nori. Ir galų gale, kaip manęs irgi klausia kažkas, bet tai kaip tu čia sugalvojai, o kaip čia neįtikėtina. Kodėl čia mes nespėjom, kas ten bus iki pačios pabaigos, ten kaip mano mama, aš perskaičiau per parą, nes norėjau pamatyti, kuom viskas baigsis. Kaip tu čia taip sugalvojai? Sakau, aš žinokit negalvojau, tiesiog aš nežinau pati, kaip ten viskas baigsis. Tiesiog rašiau. Tai du dalykai. Žaidimas, puzlis, mįslė ir stipri emocija. Tai ar jau visgi atradai tą receptą, kas padaro trilerį tikrai geru, vertu tavo dėmesio? Nes jau pati pasakei, kad ne visi trileriai iš tikrųjų verti tavo dėmesio ir ne visus juos baigi žiūrėti, ar ne? Bet numylėtini netoks buvo, tu jį baigiai žiūrėti iki galo. Kas visgi padaro tą trilerį? Kokie yra tie ingredientai gero trilerio? Na tai pirmas turbūt ingredientas, kad dažniausiai tai yra greitas veiksmas. Greitas veiksmas ir pastovus įtampos palaikymas. Mano romane, aš dabar jau labai kritiškai žiūriu savo pirmąjį romaną, trūko to greito veiksmo, bet paskui aš kažkaip antroji daly pasitaisiau. Tuo tarpu numylėtinėje buvo atvirkščiai. Pradžioj buvo gan greitas tempas, o paskui kažkaip taip galbūt šiek tiek ištęsta, bet man tai nepasirodė trūkumas šito serialo, nes, man buvo įdomu tas parodymas, kas vyksta po tos traumos ir, pats vizualumas, aš tiesiog mėgavausi ir tą lėtąją dalį žiūrėti. Antras dalykas tai įtampos palaikymas, nes, aišku, greitas tempas jisai gali būti ir yra tokių trilerių, kur ten šaudo, gaudo ten policijoje, kažkas tai vyksta, bet tu nejauti įtampos, nes, yra toks buitinis kažkoks kažkas tai. O čia yra paslaptis, turi būti paslaptis, turi būti visą laiką kažkas tai nepasakoma iki galo žiūrovui. Man patinka dar, kai būna pačioje pabaigoje, koks nors, nežinau kaip lietuviškai, toks twist, kur jau tu galvoji, kad baigsis, jau manai, kad baigsis taip, o staiga ima ir viskas apsiverčia. Auka galbūt yra ne auka, o auka yra agresorius, o agresorius staiga patampa visiškai kitas, kas galėjo būti. Tai antras dalykas. Trečias dalykas geram trileriui, man irgi visada norisi tokio realumo ir tikro psichologinio portreto. Kad kai blogiukas yra, išties jau toksai parodinis blogiukas, tai tikrai neįdomu. O pavyzdžiui, šitam trileryje, nežinau kaip tau, Aiste, bet man pabaigoje netgi biški toks jausmelis buvo, gaila jo, nes jis irgi traumą pasirodo vaikystėje turėjo. O paskui aš tau klausyk, jis yra patriarchališkas, kažkoks tai kiaulė,
kuris įsivaizduoja moterį tik tai va tame uždarytą namelį ir vaikų gimdytoją, kaip tu gali kažkokį va tokį jausmą. Bet tai jie sugebėjo turbūt tą tipažą parinkdami tokį veidagį labai pozityvų, ten visą kitą. Tikrai labai meistriškai tą padarė. Taip, turbūt tiek, tie trys pagrindiniai. Įdomu iš tikrųjų visą tai, kad tu išvardinai, nes iš karto jau pasakysiu, turbūt gal čia ir šitoje vietoje turbūt ir geriausia tinka pasakyti, kad kritikų nuomonės apie šitą serialą Numylėtinė nebuvo vien liaupsinamojo pobūdžio. Ir visgi daugiausiai iš tikrųjų kritikos ir susilaukė veikėjų charakterių atskleidimas seriale. Aš turiu, jau kadangi paklausai, tai prisipažinsiu, kad aš sutinku iš tikrųjų su šita kritika konkrečiai, nes tie visi veikėjai, jie iš tikrųjų prilyginami yra jų traumomis. Ir jie tokie pasidaro vienabriauniai. Atrodo, kad nieko daugiau, jokių kitų savybių, išskyrus tų traumų, kurias jie patyrė, jie ir neturi. Ir tada ta jų elgsena, jinai pasidaro visada kažkokia isteriška ir labai neracionali. Ir iš tikro, čia vat aš ką turiu sutikti su tavim, kad man paskui palaipsniui žiūrint šitą serialą, net iš tikro ir buvo įdomiau žiūrėti į tuos pagrobtuosius. Ta šeima, kurią tas pagrobėjas per prievartą sukūrė, sukonstravo tame konteineryje, nes jie vos neturėjo tampresnius ryšius negu tie žmonės, kurie gyveno laisvėje ir jų ieškojo. Nes tie laisvėje gyvenantys žmonės, jie tokiuose lyg ir narvuose veikia. Užsidarę tose savo traumose ir vos ne per tas traumas negali jokio kažkokio ryšio užmegzti nei vienas su kitu, nei su tikrove. Ir čia atsiranda kitas, man atrodo, svarbus momentas, kadangi tas neracionalus elgesys tų veikėjų, pagrindinių bent jau, jisai niekad nekvestionuojamas, jam nesukuriama jokių kliučių, tai toks susidaro ir įspūdis, kad šiaip apskritai Vokietijos ir sveikatos apsaugos ir vidaus apsaugos sistemos, kažkoks chaosas visiškas, ar ne? Į reanimacijos skyrių ateina, išeina, kas nori, niekas netikrina. Mergaitė maža, kurią rado pasiklydusią naktį ant greitkelio, įsineša į ligoninę didžiulę šukę, aštrų stiklo gabalą. Policijos pareigūnas stačia galva puola į nepatikrintą pavojingą teritoriją ir ten, aišku, jam nutraukia galūnes. Ir yra daug visokių tokių kitų momentų. Ir atrodytų smulkmenos. Iš tikro, tai, ką aš čia sakau, atrodo, va čia kabinėjasi, ar ne, prie kažkokių smulkmenų. Bet ką tos smulkmenos padaro? Jos iš tikro verčia mane nuolatos arba kartas nuo karto abejoti tuo pasauliu, kurį sukūrė kūrėjai, autoriai. Ir kai aš pradedu iš karto abejoti to žaidimo taisyklėmis, tai tai kodėl jam čia dabar nurovė tą ranką? Dėl to, kad taip reikėjo autoriam, nes taip paprasčiau, ar dėl to, kad taip iš tikro galėjo atsitikti, ar ne Vokietijoje. Vos tik tai šitos abejonės įlenda man į smegenis, aš iš karto negaliu pasinerti besąlygiškai stačia galva į tą trilerį. O iš esmės mes to ir ieškome trileriuose. Geruose trileriuose mes norime besąlygiškai pasinerti į tą pasaulį, užmiršti visą savo tikrovę ir tiesiog žiūrėti tą trilerį. Man bent jau asmeniškai nepavyko to pasinerimo 100% patirti. Labai įdomų kampą tu atskleidai. Detalių tikroviškumas. Rašydama savo pirmąją knygą Kritusių mask, ašgi rašiau apie Vokietijos policiją. Tu neįsivaizduoji, kiek yra informacijos internete apie Vokietijos policiją, nes aš norėjau, kad būtų labai tikroviška. Ir ten susiradau ir kokie atlyginimai, ir kokios uniformos, ir kokie ten visokių ten atsitikę ten ir su duomenų atskleidimu buvo dalykų ir taip toliau, ir kaip jie ten mokosi ir visa kita. Kai man reikėjo parašyti apie apklausą, aš atsisiunčiau tardymo vadovėlį, irgi iš interneto. Na, po to sulaukiau komentarų, kad, kaip tikroviška parašyta būtent tas policijos darbas. Man tai buvo svarbu. Tačiau šitame filme, ką tu paminėjai, taip, tai tikrai atrodo keistai ir turbūt taip neturėtų būti, bet man tas netrukdė. Man viską nušlavė tą atmosferą, tas vizualumas ir aš ten tiesiog gyvenau tam kambarį ir išgyvenau tos moters jausmus ir man jau, aš nekreipiau dėmesio į tas smulkmenas. Aišku, kai jau trečią kartą žiūrėsiu, galbūt jau tada atkreipsiu dėmesį, bet man tie psichologiniai portretai ir ta, kaip tu sakai, trauma, bet ten ir yra kūrinys apie traumą. Ir aišku, ten vien ta trauma mum įrodė. Ir galbūt, žinai, romane, reikia paskaityti romaną, beje, aš tikrai nusipirksiu jį, lietuvių kalba yra išleistas. Taip, galima, Numylėtinė yra išleistas. Nusipirkti romaną, paskaityti, galbūt romane
tie charakteriai yra tokie daugiaplaniškesni, nes turbūt serialė sunkiau tą parodyti. Serialė turbūt yra tokia koncentracija, žinai, ir parodomas tas pagrindinis dalykas. O pagrindinis dalykas tai ten yra ta trauma. Man netrukdė, bet taip, tos detalės gali būti svarbu. Nes kartais žiūriu, mano vyras kartais juokiasi, žiūriu kokį nors serialą ten apie policiją ir komentuoju, taigi taip negali būti, niekas ten jų neleistų ten eiti, ten taip toliau. Bet čia iš tikrųjų kūrėjai šiek tiek ir išvengia, nes šiaip taigi sunku, turbūt ir konsultantus turi samdyti ir daug yra reikalų su tais policijos. Ir dabar aš antrą knygą, kai parašiau, aš tos policijos išvengiau darbo, nes pagalvojau, kad jau aš pavargau gilintis, kaip jie ten dirba ir man daugiau įdomus kiti dalykai, bet tu tada gali atitraukti. Tu gali, pavyzdžiui, tą policijos pareigūną išleisti atostogų ir jis per atostogas kažką daro, žinai, kad neįsivelti į tą profesinę sritį, kur tau reikės labai daug rinkti medžiagos arba tau reikės kokių nors brangių konsultantų. Tai čia jie balansavo, nes nedaug mes matėm tos policijos, mes matėm tą Aidą, detektyvę pagrindinę tyriančią, beje, man labai gražus pasirodė tos tyriančios detektyvės gyvenimo kontrastas su auka, kad jeigu auka buvo parodyta kaip motina vaikų, kuri uždaryta tam stiklo rutuly idealioje šeimoje to agresoriaus, o tuo tarpu detektyvė yra moteris, kuri grįžta namo ir jinai mato, kaip jos vyras miega vienoje lovoje su mažais vaikiukais. O prieš tai mes matom, kaip ta uždaryta moteris su tais vaikučiais guli lovoje. Aš manau, tai specialiai buvo padaryta, ar ne? Taip, aš manau vienareikšmiškai. Ir man atrodo, svarbu, ką tu paminėjai, tai kurdami serialus, autoriai labai dažnai kalba apie tokį angliškas terminas yra tone. Tonas, komunikacijos tonas, bet iš esmės lietuviškai geriausia, tiksliausia išversti turbūt būtų atmosfera. Visų tikslas yra, nes visada, kai, tarkim, bando tavo serialą, pavyzdžiui, nuspręsti ar transliuoti ar netransliuos transliuotojai, tai jie, pavyzdžiui, Netflix, tai jie visada sako, tai kokia čia bus atmosfera, ar čia bus juokinga, ar čia bus baisu, ar čia reikės susimastyti, ar čia paverkti reikės, melancholiškai, kaip čia bus, ar ne? Iš tikrųjų mes kaip žiūrovai esame linkę labai daug atleisti, jeigu ta atmosfera yra nesugriaunama. Kai tik ta atmosfera yra sugriaunama, mes iš karto ir patys, ar ne, lyg ir atsibundam iš to sapno, iš to tranzo ir mes tada jau pradedam galvoti, o tai kaip čia buvo, tai palato, tai čia taip tardymas vyksta, ar ne, taip Vokietijoje, kaip čia viskas vyko, ar ne. Tai man atrodo, čia tu teisingai, ko gero, pasakėjai, kad atmosfera iš tikrųjų jinai buvo išlaikyta labai nuosekliai, labai aiškiai viso serialo metu. 6 dalys yra to daugiaseriinio filmo ir visų 6 dalių metu jinai buvo išlaikyta, kas iš tikrųjų reikalavo tam tikro meistriškumo ir būtent tokios priemonės, kaip vizualiai parodyti, sugretinti, kaip atrodo gyvenimas laisvėje ir nelaisvėje, ar ne, kuo mes panašus į aukas ir kad mes visi galbūt tiek aukos, tiek pagrobėjai esame tam tikrų laipsnių. Tai aišku yra jau autorių, režisierių, prodiuserių, scenaristų bandymas būtent tą atmosferą išgauti. Jo, ir dar vienas sugretinimas ten, jis tikrai nerealiai meistriškai padaryta. Tai sugretinimas aukos tėvo fiksacijos ir agresorius fiksacijos, kuri yra vienoda, kuri yra visiškai vienoda, jie abu nori bet kokiais būdais pakeisti savo mylėtus žmonės, kurių neteko, kitais žmonėmis. Ir iš tikrųjų, nors tie pasirinkti būdai, kaip jie tą daro, yra skirtingi, bet pati priežastis yra visiškai tokia pati. Ir čia irgi labai gražiai parodomas tas panašumas, kaip ir tu sakai, aukos ir agresorius, nes aukos tėvas irgi yra auka. Tačiau jisai savo problemą sprendžia lygiai tokiu pačiu būdu, kaip sprendžia agresorius. Ir visiems yra okei. Ir visuomenė kaip ir neprieštarauja. Ir iš tikrųjų jo žmona labai kenčia nuo to, nes jisai už žmonos jau net nebeklausia, ar jai čia įdomu ar neįdomu, kad jis dabar pakeis tą dingusią dukrą. Mes čia nesakysim kuo, nes kad neišduotume tiem, kas dar žiūrės ar ne, bet jau reiškia, jau ta žmona kaip ir irgi tas pats kaip tas agresorius, pagrobėjas, kuris irgi neklausia tos pagrobtos moters, ar jinai nori auginti jo vaikus ar nenori. Bet dar kitas dalykas man pasirodė irgi įdomu, nes man atrodo,
kad kūrėjams visada geriau veikia apribojimai negu laisvė. Ir man atrodo, tu irgi pasakei tą patį, kad žiūrėti į pagrobiko sukurtą realybę ir jo santykiai, kurį jisai kūrė su aukomis ir aukos tarpusavį, iš tikrųjų buvo šiek tiek įdomiau man asmeniškai, negu žiūrėti žmonės, kurie buvo laisvėje. Nes tas konteineris, ta erdvė, kuriame jau turėjo būti tos visos aukos uždarytos, jisai davė labai tokį aiškų apribojimą ir aiškias aplinkybės, kaip sukurti tą atmosferą. Kai tuo tarpu, kai jau mes žiūrime į tuos veikėjus laisvėje, kurie liko laisvėje, ten atsiranda daug tokių, reiškia, papildomų sąlygų, reikia patikrinti teritoriją ar nereikia patikrinti prieš bandant į ją įeiti, gali įsinešti mažą mergaitę stiklą į ligoninę ar negali ir taip toliau ir panašiai. Ir ten galbūt, man atrodo, ne iki galo susitvarkė kūrėjai su tom detalėm, nes jos tiesiog per daug jų parodė, kaip tu sakei, galbūt nereikėjo tiek daug tų detalių rodyti, ar ne? Tai va čia toks labai įdomus paradoksas, kad lyg ir mes turėtume sakyti, kad kaip tik mums nepatinka tai, ką daro pagrobėjas, ar ne? Bet žiūrėti į tą realybę, kurią jisai sukonstravo, man asmeniškai buvo įdomiau negu į tą realybę, kuri buvo laisvų žmonių realybė. Bet tai čia galima sakyti, kad čia tokios gal ir iš tikrųjų nedidelės smulkmenos palyginus, nes jeigu jie, kaip tu ir sakei, jeigu jie sukūrė tą atmosferą, kuri mus įtraukė, tai ir gerai. Tai mes ir žiūrim, ar ne? Vienintelis dalykas, kur aš tikrai turiu, nežinau, aš asmeniškai didelių priekaištų, tai yra serialo tempas. Nes detektyvinio trilerio žanre yra iš tikrųjų labai svarbu, kokiu tempu ir kokiomis porcijomis pateikiama informacija. Tu kaip kūrėja, kaip tu nuspręsi, kokiu momentu tu atskleisi žiūrovam ar skaitytojam. Ar ne? Ir aišku, mes įsijungdami trilerį arba atsiversdami trilerį, mes jau žinome, kad mumis manipuliuos. Bet mes neprieštaraujame ir mes su tuo sutinkame, jeigu mumis manipuliuojama meistriškai. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad viso trilerio eigoje žiūrovas turėtų turėti tiek informacijos, kad iki galo nežinotų, kas vyksta, bet kad jaustųsi pajėgus išsiaiškinti. Tai mano galva numylėtinėje šitas manipuliacinis mechanizmas šiek tiek šlubuoja. Nes pradžioje nežinom praktiškai mes kaip žiūrovai iš viso nieko ir pradeda darytis tokia ta istorija, kažkokia painiava, atrodo viešpatie, kas čia vyksta, vis naujas detalės, vis kažkokie. O paskui 5 serijoje staiga mums viskas paaiškėja. Ir kas tas pagrobėjas, ir kas ta paslaptingoji Lena. Ir tada, o dar viena serija, tai ką dabar man žiūrėti? Aš tau pasižymėjau tokias 2 progas, kurias man suteikė kūrėjai išjungti šitą serialą. Tai viena buvo maždaug apie vidurį, kai jau man atrodė, kad čia kažkokia nesąmonė, nieks neaišku. Ir maždaug 5 serijos pabaigoje, kai man atrodė, kad jau viskas aišku. Nors iš tikrųjų, jeigu jau žiūri 6 seriją, tai tavęs laukia siurprizas po 6 serijos pabaigoje. Na, nenorėčiau sutikti su tavim, kad 5 serijoje jau viskas kaip ir paaiškėjo. Taip, mes pamatėme to agresoriaus veidą, kuris toks, labai simpatiškas veidas, ar ne? Tačiau ta intriga, kuri liko ir 5 serijoje, tai buvo ta mergaitė, Hana. Aš savo neišsiaiškinau net pasibaigus filmui. Tai vis tik tai, kieno pusėje jinai buvo? Ar jinai buvo savo tėvo pusėje, ar jinai buvo aukos pusėje? Kaip tu galvoji? Tai turbūt reikėtų pasakyti, kad iš tikrųjų numylėtinė tai yra ta mergaitė. Taip. Nes numylėtinės nėra, ne Lena yra numylėtinė, ar ne? Pažiūrėjus serialą iš karto aišku, kad ne jinai ten numylėtinė, ne? Numylėtinė yra mergaitė. Ir paskui 6 serijoje jinai taip ir sako, kad taigi čia tėtis tai padarė, nes aš paprašiau, nes aš esu mylimiausias vaikas. Bet ką ji padaro? Man atrodo, atsakymas yra toj šukėje, kurią jinai atsineša iš savo tų namų vadinamų, iš to konteinerio ir įsineša į tą ligoninę ir ką jinai paskui su ta šukė padaro iš tikrųjų. Ir tai yra šukė to stiklinio rutulio, kur buvo tie idealūs namai. Tai vėlgi tokia labai graži metafora. Ne? Taip, bet vėlgi mes neišduosime žmonėm, kurie galbūt norėtų pažiūrėti, bet man atrodo, tai, ką jinai padaro su ta šukė ir kam ta šukė yra panaudojama,
Ir yra atsakymas, kieno pusė jinai buvo. Tai mano būtų atsakymas, kad jinai buvo visą laiką tos aukos pusėje. Bet irgi ten neblogai sumanipuliuota, nes iš pradžių mes visai kitaip galvojam. Mes galvojam, kad jinai visai dėl kito tą šūkį atsinešė. Ir mes jau galvojam, nu čia tai jau dabar bus, nu jau čia tai monstriukas, tai neblogas. Nes tai yra iš tikrųjų gana yra įtikinama, kad trauma jinai gimdo didesnę traumą. Tai jeigu žmogus yra užaugęs be kažkokios šilumos ir be kažkokio normalaus santykio su kitais žmonėmis, ar ne, visą laiką augęs baimėje arba kažkokioje tokioje labai griežtoje kontrolėje, nu tai labai natūralu ir mes iš karto darom tą išvadą, kad tai turbūt jinai dar didesnis monstras negu tas monstras, kuris ją užaugino. Taip. Bet paskui paaiškėja, kad ko gero visgi ne. Ir va čia, man atrodo, čia reikėtų galbūt grįžti prie temos, kurią jau tu minėjai, nes aš asmeniškai iš tikrųjų buvau nustebusi, kad Numylėtinė gavo tarptautinį Emmy apdovanojimą, nes trileriai prestižinius apdovanojimus gauna gana retai. Tai nėra iš tikrųjų labai nuostabu, nes vienas iš kriterijų teikiant apdovanojimus yra originalumas. O trilerių žanras, jisai šiaip yra apibrėžtas konvencijomis ir per daug metų susiformavusiomis taisyklėmis, kurių autoriai nelabai nori keisti. Ir iš tikrųjų net ir transliuotojai nelabai nori, kad būtų žaidžiama su tom taisyklėm, nes jos yra jau suformavusios lūkesčius tam tikrus žiūrovų. Tai žiūrovas, kai jis įsijungia trilerį, jis jau maždaug tikisi tam tikrų dalykų ir jeigu mes nuvilsime tuos žiūrovų lūkesčius, mes galime juos atbaidyti nuo to savo serialo ar ne, nuo to savo trilerio. Niekas to nenori. Tai argi pavyko visgi Numylėtinė išsiskirti iš tų visų trilerių, kurių, aš nežinau, šimtais iš tikrųjų sukuriama į metus? Manau, kad pavyko. Ir reflektuojant į tai, ką tu pasakei dabar, kad yra tam tikri lūkesčiai formatui. Ir tie lūkesčiai formatui įspraudžia kūrėjus į tam tikrus rėmus. Tačiau aš manau, kiekvienas kūrėjas yra valioje pasirinkti, kaip giliai jisai nori nerti. Ir tu gali daryti tokį daugiasluoksnį kūrinį, tu gali daryti tą formą pritaikyti trileriui, ten greitas veiksmas, įtampa, tempas, paslaptis. Bet tu gali įdėti daugiau į tai. Tu gali įdėti aplinkos atskleidimą kažkokios ypatingos, kaip ir tu sakėjai. Mes mes galim pajausti tą atmosferą, tu gali įdėti aplinką, tu gali įdėti kažkokį tai socialinių problemų kontekstą, kur aš irgi savo pirmam kūrinį naudojau migrantų, pavyzdžiui, krizę. Tu gali įdėti gilius psichologinius charakterius, kas Numylėtiniai buvo. Tu gali įdėti kažkokias tokias fundamentinės problemas, pavyzdžiui, moters vaidmuo visuomenėje, ką aš irgi šiek tiek įžiūrėjau šitam kūrinyje, ar ne, tas patriarchalinis požiūris į moterį, moters realizaciją, kaip vyrai mato moterį, tu gali pasirinkti, ką tu ten įdėsi. Ir žiūrovas irgi gali pasirinkti. Žiūrovas gali sužiūrėti kaip greitą trilerį prabėgti paviršiumi, ar ne? Tačiau žiūrovas gali pažiūrėti ir antrą kartą ir pamatyti tada visus tuos ir charakterius daugiau pažinti, ir daugiau įsijausti, ir tuos simbolius parodytus labai, labai vizualiai, kaip pavyzdžiui tam kambarį, ar ne, lašą man duot, tak, tak, arba tas laikrodis, ir tu tiesiog ten jauti. Tai kaip tu nori, taip tu žiūri. Šiaip pati autorė jau romano, kurio motyvais yra sukurtas šitas serialas, Romy Hausman, jinai yra įdomiai labai pasisakiusi apie savo motivaciją, kodėl jinai rašė šitą romaną ir kodėl jai buvo įdomi šita tema. Ir pasak jos, traumos ne visada nuo mūsų priklauso. Nes tarkim, tas pagrobėjas, jisai nepasirinko tos traumos, kurią vaikystėje jisai patyrė. Ir tada yra klausimas, ar mes toliau liekam gyventi toj savo traumoj, ar mes iš tikro bandome, arba labai jau valingai ją apdoroti, kaip amerikiečių serialas rodoma, einam į ten visokias grupės terapijos, taip toliau. Bet man dar šitam seriale to nėra. Niekas ten labai valingai tų savo traumų nebando apdoroti, arba bando, bet nelabai sėkmingai. Bet vis tiek žmogiškosios prigimties, meilės ir šilumos tam tikri spinduliai, jie prasiskverbia iš žmogaus. Ir man atrodo, kad būtent apie tai ir yra šitas serialas, kad jeigu mes
pasiduodame tai šilumai, kuri eina iš kito žmogaus arba iš mūsų, jinai mus visada atves į šviesą, atves į laisvę, ar ne, vidinę. Tai vat aš supratau vat apie tai, ar ne, kad šitas yra serialas, kad jis yra apie žmogiškumą iš esmės. Kas yra žmogiškumas? Nes mes ne vienas negalim išvengti traumų. Klausimas, ar mes toj traumai pasiliekam ir jie mėgaujamės? Nes net ir tas pagrobėjas šitam seriale, jisai pasiduoda, todėl jisai ir turi numylėtinę. Jisai pasiduoda tos mergaitės manipulacijai, nes jam jinai yra žmogiškas ryšys, kurio jisai visą gyvenimą labai troško. Na, aš čia šiek tiek noriu nesutikti su tavim, kad aukos nekovoja čia su savo trauma. Nes man atrodo pagrindinė auka, Lena, tai yra pavyzdys, kad net ir tokią didžiulę traumą su ją galima tvarkytis. Aišku, būdas ne visai įprastas, kaip jis susitvarkė, bet jis susitvarkė, gale, jį perlipo per save, jinai rado sprendimą ir ir žmogiškumas, kur tu paminėjai, tai irgi jos, pavyzdžiui, kaip jį globoja tos ne savo vaikus, ar ne, būdama tokioj stresiniai aplinkoj, engiama, mušama, ujama, ten iš viso nužmoginta, tačiau ji randa žmogiškumo pasirūpinti jo vaikais, atiduoti jiem ten tą paskutinį batonėlį, kurį ten badaudami, ten jie turbūt turi. Tai su to sutinku, bet jie kovoja, man atrodo, čia yra pavyzdys, kad galima susitvarkyti. Taip, aš daugiau kalbėjau gal apie, daug yra veikėjų, pavyzdžiui, kur tas tėvas, ar ne, arba ir pats detektyvas, tas, kuris tyrė tą pagrobimą jau, kur prieš 13 metų įvyko, ar ne. Jiem patinka būti aukom, ar ne, nes, jie tokie, labiau, man atrodo, jiem patinka trauma negu netrauma, bet aišku, tai jau pagrindinė veikėja, kurią mes dabar vadinam Lena, jinai, žinoma, yra pavyzdys, kaip galima su ta trauma tvarkytis, kovoti ir kaip net ir blogiausiose, pačiose nežmoniškiausiose situacijose galima neprarasti žmoniškumo. Nes va tai, ką tu paminėjai, kai jinai įmesta kažkokią situaciją, kur yra tragiška absoliučiai, bet jinai mato tos du žmonės, tos du vaikus ir jinai supranta, kad jie yra tokios pačios aukos kaip jinai ir jinai neturi teisės ant jų išsilieti, ar ne, juos kažkaip bausti dėl to, kad jinai dabar jaučiasi nelaiminga ir jinai tiem vaikam bando palengvinti jų dalią, nors ir pati yra visiškai kažkokia nežmoniška situacija. Ne? Man šitas serialas apie tai, kad nepaisant kokiose nežmoniškose aplinkybėse mes save kartais pagauname, tai nėra jokia priežastis elgtis nežmoniškai. Visada galima išlikti žmonėmis. Puikus serialas. Taip, visgi tada turbūt reikėtų eiti prie verdikto. Ar parekomenduotum tu jį, pavyzdžiui, savo skaitytojams? Labai rekomenduočiau ir, nenusiteikite, kad bus labai linksma žiūrėti. Žvelkite giliau ir turbūt atrasite tai, kas jums bus tikrai įdomu ir naudinga. Ačiū tau labai, Daina, kad pasidalinai savo įžvalgomis. Manau, kad jos tikrai klausytojus suintrigavo pasižiūrėti šitą detektyvinį trilerį Numylėtinė, jei dar nematė. Priminsiu, kad tai galima padaryti Netflix platformoje. Na, o kol jūs žiūrėsite, aš bėgu ieškoti kito pašnekovo, su kuriuo galėčiau aptarti jau kitą tarptautinio Emmy apdovanojimo laimėtoją. Tai ką? Iki?